Sveiki, aš esu Katinas Artūras, įžymus lobio ieškotojas. O aš išdykėlis Darius, peliukas, taip sakant. Aš esu poetas Barsukas Eulalijus. Atsiprašau, man skambina. O aš esu Šarka Patarška Ilona ir žinau beveik viską. Ir kaip paslapti jums pasakysiu, kad mūsų galvoje LNK vaiduoklis yra apgyvendino viename kaimelyje. O mūsų nuotykius jūs galite išgirsti audio kasetėje Baltųjų Ramunių kaimelį istorijos. Ieškokite visose muzikos parduotuvėse ir Statoil degalinėse. Oi, jau prekyboje.